Sveikas, Arminai, sveikinu tave, Arminai, tavo bendradarbiai ir skaitė tau šį eilėraštį. Gyveno vaikinas, Arminas vardu, greitai pasenęs per karantiną metus du. Bendravo jis su merginom, kaip jis su seneliu sudžiūvusiom razinom. Rimtas žmogus, užmenta rimtesnis, tačiau jo smūgis už invalidą žymiai silpnesnis. Garbingo amžiaus šokio judesiai, gaila sukrytę, kaip ir jo pečiai. Stavo radikalai 45 metus pagyvenęs, pakratysis kojas nepysis nesenis, gretinė ant jo stalo guli vieniša, atrodo, lyg tai būtų jo žmona, rima pyksta skruostai rausta, jis elgis, lyg jam kvepot būtų uždrausta. Galvojom, kad Lukas pavojingas, tačiau mes klydom, atrodo, kad Arminas normalus. Tačiau dabar mes jį gydom, sniegas tirpsta kaip ir jis, tačiau surinkas jis... Kaip koks bybys. Taip, asmenys buvo balta dėtuvis ir kitą kartą.